Sveiki visi, jūs turbūt iš pavadinimo daugmaž gal ir suprantat, apie ką šitas video bus, o jeigu nesuprantat, tai aš norėčiau pašnekėti apie failų sistemas lietuviškai. Dauguma iš jūsų žino, kas yra FAT32 arba NTFS, bet ką reiškia kitos, kurias apžvelgsiu, turbūt dauguma iš jūsų nežino. Taigi norėčiau apžvelgti Windows'o, Linux'o ir Mac'o failų sistemas, arba FS, kitaip sakant. Ok, pradėsime turbūt nuo Windows. Na, populiariausia šiuo metu operacinė sistema, nu, gal ne kiek populiariausia, kiek labiausiai naudojama pasaulyje. Taigi, Windows'ai prasidėjo nuo FAT12, po to perėjo į FAT16 ir galiausiai į FAT32. Apie FAT12 ir FAT16 aš nešnekėsiu, nes aš tais laikais dar nesinaudojau kompiuterių, net nežinau turbūt, kad toks egzistuoja. Todėl pašnekėsiu tik apie tai, su kuo aš esu susidūręs ir ką aš esu naudojęs. Taigi, FAT32, turbūt kiekvienam iš jūsų iki skausmo žinomas failų sistema. Ką aš galėčiau apie ją papasakoti? Tai pirmiausia, kad FAT32 palaikė failus tik iki 4 GB. Reiškia, jeigu buvo didesnis negu 4 GB failas, mes negalėjom jo apdoroti, ten kopijuoti ar kažką tokio. Taigi, tais laikais 4 GB buvo didžiausias failas, su kurio galėjo dirbti FAT32 sistema. Taip pat FAT32 sistema palaikė tik tais iki 32 GB kietosios diskus. Reiškia, jeigu mes turėtumėm šiam 4 GB kietai diską ir Windows'u su FAT32 failų sistema, mes jo negalėtumėm naudotis. Kaip be būtų keista, ant kitų operacinių sistemų, pavyzdžiui, Linux'o ar Mac'o, mes galėjom FAT32 naudoti su 2 terabaitų disku. Įdomu, kodėl ant Windows'o tik 32, o ant kitų operacinių sistemų 2 terabaitus net. Na, bet yra kaip yra. FAT32 buvo plačiai naudojama su Windows XP, ne? Turbūt visi paminat, kas naudojat Windows XP, kad pagrindinis standartas buvo FAT32. Na, žinoma, ankstesnės versijos. Po Windows XP išėjo Windows Vista ir Windows Vista vis dar dauguma naudojo FAT32, nors jau ten kaip ir perėdinėjom ant kitos failų sistemos. Ir galiausiai išėjus Windows 7, FAT32 visiškai mirė ir mes perėjom prie kitos failų sistemos, apie kurią dabar išnekėsiu toliau. Tai yra NTFS. Šitą turbūt irgi visi žinot iki skausmo. Kokie pasikeitimai NTFS'e? Ir fone nuskamba mano žadintuvas. Aš atsikėlis, viskas gerai. Taigi, kokie pasikeitimai NTFS'e? Čia failo dydis biški padidėjo. Reiškia, vieno failo, su kurio gali dirbti NTFS, yra 16 exabaitų. Vienas exabaitas yra 1 milijonas terabaitų. Reiškia, tai yra 16 milijonų terabaitų failas. Aš nežinau, ar iš vis egzistuoja tokio dydžio vienas failas kur nors pasaulyje, bet NTFS su juo susitvarkytų. Taip pat atsirado Journaling File System. Journaling File System mums atnešė tokį dalyką kaip Recover. Reiškia, jeigu Windows jau užlūžtų dėl kažkokių tai priežasčių ir ta prasme mes jų nebegalėtumėm paleisti, Recover pagalba mes galėjom juos atstatyti ir vėl naudotis. Taip pat atsirado Permissions. Permissions reiškia leidimai, kad pavyzdžiui padaryti failą tik read-only, ne, kad niekas negalėtų jo editinti, tik tais peržiūrėti. Kartu atėjo ir encryptions, reiškia, mes galėjom užkoduoti failus kitame diske ir apsaugoti juos nuo, sakykime, jeigu būtų pavogtas kompiuteris, ar ne, na, jiems reikėtų išsišifruoti būtent tos failus ir jie būtų taip lengvai nepasiekimi. Ir NTFS'as buvo pradėtas masiškai naudoti nuo Windows 7 ir tolimesnėse versijose, tai reiškia Windows 8, Windows 8.1 ir Windows 10. Bet, yra vienas bet, NTFS'as, pabrėžiu, neveikia ant macOS ir senų Linux versijų. Na, jisai kaip ir veikia tik tais read-only principu, reiškia mes negalim įrašyti arba ištrinti iš NTFS suformatoto hard drive'o. Nebent, aišku, yra visokių third party softų, su kuriais mes galime tai padaryti. Taigi, be FAT32 ir NTFS'o yra dar viena failų sistema, kurią sukūrė Windows'ai, ir tai yra XFAT.
Dabar, nežinau, ar dauguma jūsų žino, kas tai yra, aš pabandysiu pasakyti pagrindinius skirtumus. XFATas buvo sukurtas remiantis į principą, kad jisai bus naudojamas tik tais su USB atmintukais, flash, ar ne, bei atminties kortelėmis. Kadangi tai buvo era, kai mes perinėjom į flashą iš HDD, tam ir buvo sukurtas XFATas, kad apsidorotų greičiau negu NTFS'as. Aišku, tas NTFS'as po to irgi išpopuliarėjo, ištobulėjo ir dabar jis puikiai tvarkosi su SSD. XFATo maksimalus failo dydis buvo 16 exabaitų, lygiai taip pat 16 milijonų terabaitų, ne? Tai reiškia, neįsivaizduoju, ar toks failo dydis egzistuoja, bet tebūnė, jeigu jis kažkur egzistuoja. Ir džiugi naujiena, pabrėžiu, kad XFATą pilnai palaiko tiek Mac'as, tiek Linux'as. Reiškia, jeigu jūs turite du kompiuterius, vienas su Windows'as, kitas Mac'as, suformatuokite, pavyzdžiui, išorinį hardą ar flešiuką į XFATą ir galėsite tarp šitų dviejų operacinių sistemų naudoti ir jūs neturėsite jokių problemų. Sekantį OS, kurią norėčiau aptarti, tai yra Linux'as. Taip pat Linux'as turi EXT4, EXT2, EXT3 ir apie visus norėčiau pradėti nuo pradžių. Taigi, 92 metais buvo sukurta EXT buvo sukurtas Linux operacinį sistemai, būtent Linux operacinį sistemai. 93 metais iškart po metų buvo išleista EXT2 versija. Reiškia, na, ten buvo ką patobulinti, ne? Todėl iškart po metų buvo išleista sekanti versija. 2001 buvo išleista EXT3 versija su journaling galimybe. Na, kas journaling jau pasakojau. Ir 2008 išleista EXT4 versija, kuri dabar yra numatytojų Linux file system. Reiškia, Linux'as turi savo asmeninę file system ir tai yra EXT4. Max failo dydis yra 16 terabaitų. Vėlgi, čia jau yra biškiai normalesni skaičiai, nes galbūt 16 terabaitų ir būtų koks nors failas, sunku pasakyti. Ir EXT4 palaiko kitos diskus iki 1 exabaito. Na, aš nežinau, ar toks kitas diskas egzistuoja, bet jeigu jis egzistuoja, reiškia, ant Linux'o mes jį galime naudoti. Bet vėlgi noriu pabrėžti, kad EXT4 neveikia nei ant Mac'o, nei ant Windows'o. Reiškia, jis veikia tik tais su Linux'ais. Tiek tik tais su Linux'ais ir dabar eikim prie trečios OS, tai yra Mac. Mac'as vėlgi turi savo. Tai yra APFS, kitaip sakant Apple File System. Na ir prieš tai naudoja HFS ir HFS+. Trumpai apie tai, kas tai yra. HFS 85 metais buvo sukurta būtent tik Apple kompiuteriams. Tarp kitko, tais metais gimiau ir aš. HFS'as palaikė tik tais 2 GB failus. Tai reiškia, galėjo dirbti tik su 2 GB dydžio failais ir palaikė kitosius diskus iki 2 TB talpos. Na, iš vienos pusės Windows'ai geriau tuo metu buvo, iš kitos pusės Mac'as, nes Mac'as palaikė didesnės talpos kitos diskus, o Windows'ai galėjo dirbti su didesnės apimties failais. Toliau, 98 metais buvo sukurta HFS+. Pliusas. Kas tas pliusas? Pliusas tiesiog buvo pervadinta visa failų sistema į Mac OS Extended ir įgavo galimybę naudoti journaling. Vėlgi, kas tai yra, jūs puikiai žinote. HFS pliusas jau palaikė iki 8 exabaitų failų dydį. Tai reiškia, 8 milijonai terabaitų, nežinau, ar tais laikais kažkas į tą pusę bent jau judėjo. Ir žinoma, palaikė taip patgi kitos diskus, kurie taip pat yra 8 exabaitų talpos. Bet visa tai prasidėjo tik tais nuo Mac OS versijos 10.4 ir augo aukštin. Tai reiškia, 10.3 ir žemyn šito dalyko nepalaikė. Tai reiškia, HFS Plus nebuvo palaikomas su Mac OS 10.3 ir žemyn. 2017 metais, tai reiškia visai neseniai, Apple pristatė APFS, tai reiškia Apple File System,
kuri labiausiai buvo orientuota į SSD kietuosius diskus. Na ir flash laikymas. Reiškia, Apple jau matė, kad viskas pereina ant SSD, todėl sukūrė failų sistemą būtent labiausiai orientuota į SSD. Bet vėlgi noriu pabrėžti, nei vienos iš FS negalima naudoti ant kitų OS. Reiškia, nei EPFS, nei HFS, nei HFS Plus negalima naudoti nei ant Linux, nei ant Windows. Taigi, apibendrinant, Windows'ų dabartinis standartas yra NTFS. Jeigu jūs naudojate Windows'us ir NTFS, jūs tikrai nesuklysite. Linux'o dabartinis standartas yra EXT4. Na ir Mac'o dabartinis standartas yra, žinoma, APFS. Tai tiek, aš tikiuosi, jūs sužinojote kažką naujo ir jums tai bus naudinga. Na, o su jumis atsisveikinu ir sakau iki.